Pažįstama vietovė. Kas nereikia dabar 15 minučių atgal. Jas, laiptus matau. Jas. Puiku. Taigi, vienas ten yra pilis mūsų. O čia yra mūsų vartai. Ai, nu savo. Okei, tai lengvasis kelias, kiek matau, tai yra per čia praeit. Bet prieš tai reikės mums grįžti namo ir tada statytis kaip tiltą nuo čia, nuo ten lygi čia. Lemba, nenoriu sunaikinti savo tiltų. Savo laiptų nenoriu galėti. Fuck. O, aš savo gal kelią galiu prasikriauti. Nuspėjau dar. O, fuck, dar iš kažkur. Girdžiu. O, fuck. Kur čia dar spėjau? Ai, va. O, fuck. Einu šiek, einu šiek. Okei, paspėjau tik čia. Man reikia, kad iškriautum į šitą vietą. Dėkui. Nu, dar vieną. Matot, kas tai iš tikrųjų yra jūsų draugai, tik kad visi jos netaip žiūri. O, fuck, koks nemirė. Kas per neleidžia trenkti mane? Ai, va, iš kur čia? Okei, čia biški baisu jau darosi. Nu bent jau gavau biški. Reik man tiltą pasitėti lygi visai kitos pusės. Kas su gastu pagalba? Neturėtų būti per daug sunku. Nagi. Fuck. Okei, man atrodo, nustoju čia įrašinėti ir statysios kas jos lygi tos pusės ir kai pabaigsiu, pratęsiu. Okei, mirštam. Fuck. Viena širdutė liko, pusė širdutės, puiko. Nuostabu. Dėkui, gasti. Sušiktas. Nekenčiu gasti. Nenurim tai. Oh my god. Pats krybiškiausias padaras man kada sukurtas. Dėkui, nuo čia. Aš čia kasiausi, bet man tiesiog sakant atsibuodo, žiūrėk, kiek prasikasiau su rankom. Jis neįsivaizduoja, kiek su rankom užtrunka. Kas? Fuck, aš nenoriu čia būti įkalinti greičiau. Svarbiausia, žinau, kad yra šviesa va šito tunelio gale. Reikia lyg jos prisikasti. Ten yra mūsų vartai. Ir kas labiausia, žinau, tai kad negauni iš tų akmenų, kai kas jėsi. Tuščias inventorius, kadangi tiesiog išnaikinėjus. Kas yra labiausiai nervinantis dalykas. Viskas, kas man reikia, tai tiesiog nušokti ten į apačią. Bet nušokti negaliu, nes tik pusę širties turiu. Bet ir tada nueiti namo, pasiruošti ir tada žinosiu, kad šito tunelio gale. Paėjus yra... turėsiu pasitiltą ar panašiai. Bet žinosiu, kad tenais yra...
pilis, kurios man labai reikia. Tai jau. Visi mūsų ieškojimai ateis į pabaigą. Nekenčiu aš jų. Nesu. Reikia man kaip nors saugiai nulipti dabar. Savo neatleisiu, dabar numirsiu čia su pusė širdys. Nors, net iš kvapų, net kalbėti nebegaliu, kaip laukiu. Nu, šaukta savo seilė. Bet šiaip, jeigu ir mirsčiau, žinočiau, kad čia kai ateini, yra tunelis ir galėčiau praeiti, bet nenoriu mirti. Tiesiog dėl nenorėjimo mirti. Nu, tiek čia. O mugai 3 netgi jie. Na, šiek būt gerai išnaikinti jos. Nepulk manęs. Reikia į portalą, dabar negaliu įeiti, tokias blogiausias, jeigu eisiu į portalą. Aiškiai trenkiau, ne, vis tiek. Galiu greitai grįžti ir pasimti viską. Bet aš nenoriu, kad sunaikintų man portalą iš tos pozicijos, tada būtų šakės. Kai atsikeliu iš karto bėgti reikia, nes jeigu pataikysi į portalą, tai šakys. Aina, kiek čia jų? Ok, einam nuo portalų toliau. Fuck, taip arti buvo. Ok, čia mano daiktai turi būti. Fuck. Va, ok. Viskas puikiai eina. Štai kažką turiu. Štai. Ok, viskas gerai. Viskas pagal planą, maždaug. Apylygiai. Kur tas tunelis yra? Ten, va. Pliamba, reikia atsižymėti kaip nors. Na, pamatsiminsiu. Galbūt. Tai žinosiu, kad toj pusė kažkur yra pilis. Ok, varau iš čia. Ai, nesau. Nu jo, dabar net nežinau, kiek laiko įrašinėjau, bet kol kas tikrai užteks. Kitus epizodus, tai, kaip sakiau, aida pirmą greitai, kol kalbu, nuėsiu į fermą. Išsimiegosiu ir į fermą nuėsiu. Tai kitus ką uploadinsiu, kitą epizodą, tai bus pasiruošimą IT Netherį, tai pasidarysim įrankius. Galbūt eisiu geležies bandysiu kasyklui rast, kad galėčiau pasidaryti armorus. Ir tada eisim į Netherį. Aikit iš mano sodo, durnėjus. Durni padarai. Fuck, ištripiau netyčiau. Nu, pam, vis tiek neaugo. Niekas čia neaugo. Nesuprasi. Nu, pam. Tiesą sakant, dabar man derlius yra paskutiniai mintyje. Paskutinis dalykas, apie ką aš rūpinuosi. Tai jo, kaip sakiau, dėkui, kad žiūrėjot. Šiam epizodui užtenka. Čia net ne epizodas, jau čia nežinau, kiek įrašinėjau. Ilgai žiauriai. Net pabodo žaist, net nugarą nuskaudo. Bet jo. Tikiuosi laukit Minecraft'o, tai ir gavot. Gausi dabar didelę dozę. Tiksliau jau gavot, nes čia paskutinis epizodas. Žodėjau, net pats painiojosi. Bet jo. Nepamirškit pasubscribinti, jei taip nepadaryt. Taip pat visiems dėkuoju, kad jau virš 70 subscriberių turi. Labai faino, net nesitikėjau niekados, kad taip greitai tiek daug pasieksiu su šitu kanalu nauju. Bet jo, su visų jūsų parama. Dėkui visiems. Nesustokit. Aš irgi nesustosiu video. Kol jūs žiūrėsit, tol aš aplaudinsiu labai paprasta. Jūs žiūrėt, aš aplaudinu. Ir mes su Katinu sakom visiems iki. A ne? Katinė. Palinksiek. Ate.
Nu va, iki.